Na ką, skaičiuosi, nusistengsiu užmiškotis ir šiandienos epizodą, kad matot, mes esame ant Volko Vriber žemėlapio, štai šito 20 lygio žemėlapio, ir šiandieną parodysiu jums velkiavimo spotą, kurį gali pasibandyti, taip toliau, tai va, vienu žodžiu, šitam spote pagrindinė žuvis, kokias kima, tai yra lydekos, salačiai, Atlantic salmon ir dar kartais pasitaiko, būna ladogas salmon, tai va. Velkiausiam tarp salų, vienu žodžiu, kaip visada dažniausiai būna Volkove, arba tarp salų, arba čia, arba pačioj dažniausiai. Tai va, šiandien varysim tarp salų, štai čia va, gerai, va, pavyzdžiui, nuo pačios, pavyzdžiui, pradėsim iki va šitos dubės, va, pabaigos, va, 8 metrų, va, šitos pusės, ir vėl apačion taip suksimės, taip toliau, tai va, žiūrėsim, su tariais atupais skirtingojais, ant šitos skimą turim Snatcher 001, 27 kilo fluoro karbono puodėlis, ant antros meškerės, irgi toj parodysiu, ką užsidėjęs turiu, tai va, vienos turiu, DP Crank 6006, štai toksai, kai matot, kabliukai tokie, net nekeidęs aš jų, 27 kilo irgi fluorokarbono pavadėlis, ant kitos meškerės turiu užsidėjęs aš DP Crank 6007, turiu irgi nekeidęs kabliukų, taip darau, bet va, štai pavadėlis irgi toks pats, ant žodžių, tai va, kol kas štai tiek žuvų turim 10 minučių, 9 žuvis. Va, nėra geras silveris potas, bet vis tiek, kas norit pasibandyti Volkovą, tiesiog pasivenkiauti ir toliau, galbūt, nu, kas tiesiog atsirkinu Volkovą ir nekantravėti jį pasibandyti, tai tikrai galit pabandyti, galbūt ir jums geriau pasiseks, pavyzdžiui, nei man, taip toliau. Tai va, geriausia velkiauti, aišku, yra diena, taip toliau, dienos metu, ne naktį kokį, naktį gyvimas dinksa, tai naktį eičiau kažką kito gaudyt. Tai va, pavyzdžiui, dabar vimbas visai neblogai, kai man galit pasibandyti naktį pažvėjot, taip toliau. Tai va, ir bandysime žodžiu žvėjot. Štai kilkas kiek žuvų turiu, pagal vieną Atlantic Salmon Chat Marker, tai irgi visai neblogai. Rekorduose, kai matau, štai jau yra pagauti 3 Atlantic Salmon trofėjai. Ir aišku, vienas pagautas, kai matau, iš viso prieš 2 dienas, 15 dieną. Kitas irgi buvo pagautas prieš irgi kelias dienas, prieš 5 lygių. Tai va, dabar šamai irgi buvo suaktyvėję Volko visai normaliai. Tai va, mat visi šamai irgi tokie visai neblogi, štai turiu man antros, ant pirmos meškerės. Gerai. Nu va, štai žuvis. Gerai, kasgi čia bus, čia turim mes lydekų, pusantro kilo, gerai. Štai pirmos meškerės yra žuvis, kas dabar čia pakybo mum, ir dabar turim ešerį, ok, 309 gramai, super. Nu to, kad nereikėjo man, bet ką jau padarysi, tai va, jau išplukam iš tos dobės, tai jau dabar apsisuksim vienu žodžiu. Štai apsisukam, tada vėl jungiam velkiamo režimą ir vėl velkiamo dabar apačiom, tai va. Volkove, aišku, yra tokia biški srobė, nedidelė palyginus, bet vieną pusę greičiau einat, kitą lėčiau jau biški, nu, bet nieko to, kad čia tikrai yra, bet va, lydekų tikrai visai nemažai, kai mat, pasigauna, neblogai čia jų yra, tai va, lydekus, kai mat, kol kas trofei visai nemažai pagautų yra, kažkas iš viso turi pagavęs trofeijų ant gibelo karpo, ant gyvo žuvelės, irgi visai įdomus dalykas, nematęs Volkove dar šito, yra, iš tai turim antros meškerės. Ir naudoju 27 kilų pavadėlius, tai dėl to, kad geresnis kibimas būtų, nes Volkove, nu, retkarčiais šio, kada matau, kad tiešas naudoti virš 35 kilų pavadėlius, nes tokia Volkove nėra labai gerai, tai dėl to užsidėsiu su 27 kilų fluorokarbono, labiau negu tiek neįčiau šiaip, nu, bet kad norit, gali pabandyti ir daugiau, nors aš vis tiek išliksiu su tokiais pačiais, tikrai nekeisiu, štai turiu dar žuvint, trečios meškerės, rai, taip čia pas mane. Nu, salatis, kilograminis, nedidelis, bet salatis, gerai, nu, kol kas visai normaliai kibimas yra, tik tai, kad daugiau čia markerių duotų, būtų tikrai visai neblogai, tada sakyti. Nu, aš tai turim ant pirmos meškerės, išjungu netyčia velkiamo režimą, bet štai dar spėjai lydekaitę, jop, lydekaitę, okei, štai galim vėl užsimest, bam, gerai, štai užsimesim tada trečią dar meškerį irgi kartu. Jo, vyklė, pavyzdžiui, pažiūrėjus arvas, alačio mat visi pagauti ant skirtingų masalų, va, du ant hunterį yra, kas irgi visai įdomu yra, gali pabandyti ir hunterį, galbūt on jo visai neblokai bus. Štai kažkas pagauti ant snatcherio 001, su kuriuo dabar mes velkiaujam, va, yra šį mėnesį pagauti du trofei, vienas ant balsos, vienas ant hunterio. Atlantic salmonai irgi, kai matėt, ten žiūrėjo, moladogas salmon, reikia pasižiūrėt, pagaunami dažniausiai matot ant dviejų balsų, yra vienas pagautas, yra iš viso vakar. Ant snatcherio, kai matot, 002, kitas irgi trofejais ant snatcherio pagautas, galite galbūt ir snatcherį pabandyti, galbūt ant jau visai neblogai kips, tai jau pasibandykit, kas norit, gerai, štai turi man antros meškerės, tai va, dabar Atlantic Salmon trofejais yra 30 kg,
pakeitė, dabar dydį jau senokai šiaip tik tada, kai atsirado tą archipelagą. Nu, žemėlapis kaip buvo. Jo, pakeitė į 30 kg dabar trofėjų. Ir Aldogas Amo trofėjus yra 14 kg. Tai va, Ketmarkeris dabar Atlantikų, man rodas, galbūt 5 kg lygi ir net neatsimenu jau. Bet Lydekos trofėjus yra 12 kg, Ketmarkeris yra 3 kg. Salačio trofėjus Aspo tai yra 8 kg. Tai va, irgi toks visai nemažas kaip Salačiui. Trofėjus yra, turiu pasigavęs, bet turiu pagavęs aš jį Achtubai. Ne, Valkovė, bet Valkovė irgi jo reikia, va štai galim pačią Valkovę, pavyzdžiui, kartą, dabar mat, nebereikia Atlantic Salmoną. Dabar reikia, kokią naują rūšį čia pridėjo, tai yra Ladogas Salmoną, aš turėjau pagavęs Atlantic Salmoną Valkovę, tai gan gaila, kad jį panaikino, nes, nu, jei turi trofėjį, nenorėtai žinot, kad jį panaikintų, nes jau turi, gan sunkiai, kol jį pagavai, taip toliau, nu, bet panaikino, ar dabar naujas atsirado. Jo, neaišku, gaila, nu, bet nieko, galbūt ateity susimedžiosiu. Dar ir Ladogas Salmono čia vakar, va pasigūr, čia palagoj Ladogas Salmon trofėjų, tai irgi visai neblogai buvo. Nu, aš toksai, zdarau va šitas. Tikrai linksma kova buvo, aišku, nelgai traukau, gal 2 minutės, kažkur virš 2 minučių, beig 3 kažkur. Bet tikrai lengvai išsitraukau, tiesiog lietas traukimas buvo, prie palties biškis pulin pradėjo, paspulnė kokias kelias sekundės ir parsitraukau. Tai va, tikrai labai gerai ir šiandien dar ryte į kafe orderį prisidavau, kartu tą Ladogas Salmon, tai irgi va, easy 500 selerą buvo. Ir visai neblogas dalykas, štai turime pirmos. Čia yra dar viena lydekaitė, 100 kilos 400, štai jūs įmetam. Gerai, nu va jau ateina vakaras po biškį, jau temsta. Gerai, štai, apsisukam biškį, nu va, galim dabar vėl kitą pusę. Nors reikėjo gal biškį labiau nuplaukti, bet nieko bus gerai, manau. Pagalit pasibandyti balsas, taip turiu visokius masalus. Kai mat, man dar trūksta jau 14,5 milijono XP iki kito lygio, tai irgi visai neblogas dalykas. Neturėtų labai ilgai užtrukti, turėčiau kovo mėnesį jau turėti 42 lygį mano manimu. Tai va, irgi bus labai gerai, nes gausiu taškų, nors tais taškais, ką aš padarysiu, tai į lure craftingą įsidėsiu, pavyzdžiui, man iš tuos dar vieną tašką man trūksta. Ir tada bus mažiausia kokybė, kokią galėsiu gauti, man rodos bus 9 ir geriausia 10, dabar tai 8 galiu gauti ir 7. 7, aišku, čia žiauriai retas atvejis, bet va, 8, 9, 10 kartais. Tai va, nu, 8 nėra labai gerai, 9 jau gerai, 10 čia jau pasaka. Tai va, nu, aišku, nėra labai didelis skirtumas, bet vis tiek bus visai neblogai, gausiu vieną tašką dar. Iš viso duos 4, be vieno čia įsidėsiu, tada, šiaip nežinau tiksliai, kur dėsiu taškus, dar nesu nusprendęs. Bet, nu, galvoju, galbūt į match lygą reiks susidėti, tiksliai dar net neįsivaizduoju. Kol kas nesu, nu, planuoju ateity biškį daugiau su blūnė meškerę gaudyti, tai va, galimai veglerį įsidėsiu. Jo, žiūrėsim, aišku, dar nemažai trūksta iki kito lygio, vis tiek, kol pasikelsiu, dar užtruks. Nu, bet nieko jau, su greitų laikų turėčiau turėti, bet va, 20 minučių, 17 žuvų. Nėra geras kibimas, kaip sakau, bet, nu, kas norit manyti Valkovą, gali tikrai pasibandyti. Kibimas kimba, bet, nu, silveris nėra geras, tai va. Aišku, dabar Valkovė šiais laikais jau dabar geriausia šiaip yra turėt bent jau kelibris, kad velkiauti čia su saverim jau nelabai pavelkiausia, tai jau, žodžiu, dabar, kai tie Atlantic Salmon pabuffinti yra ir šiaip pastiprinti, tai ir daug didesni kai auga, tai daug sunkiau jos ir ištraukti yra. Ir šiaip dabar kelibri nuo 20 lygio, kiek sužinau, galima nusipirkti. Seniau buvo 22 lygio, dabar jau panarė 20, kad gali turėti kelibri. Tai irgi, šiaip gan geras dalykas šį yra. Nereikia laukti 22 lygio. Aš bent jau savo kelibrius nuo 2 lygio nusipirkau, bet va, po kokios savaitės, savaitė po jau, kai nusipirkau, anulto akantų iš karto padarė, kad nuo 20 lygio galima naudoti. Biški irgi. Galėjau anksčiau naudot, bet... Nu, dar nebuvo tas dalykas pridėtas, tai va. Dabar galite naudot, kam reikia. Tikrai. O, čia ne, ne žuvis, atrodo žuvis, atrodo valas. Apie vanį sulindo, galvau kažkas užkybo. Čia vobleris tik tai. Į dugną varo, tai va. 3 metrų gylį šitas vobleris, kai matot. Varo, varo. Tai va, nuo to akounto, šitam spote pasigau irgi visai neblogą. Atlantiko, ne Atlantiko. Slatį, štai 7,2 kylai. Šitam irgi spotė man dupą krenko nuo 0,6 pagau, tikrai visai nebloga. Tada pasigau, ne, šitas čia seniau pagautas, Ladoga Salmoną irgi pagau, va štai čia va. Snečiam 0,02, kaip matot. Va irgi bandžiau čia velkiaut. Tik aišku ir kitokios voblius bandžiau, bet pagrindę dupą krenką ir snečiam. Tai va,
Išsibandžiau, anult akantų visai neblogai kibo, bet aišku, aš anult akantų naudoju 15 skill pavadėlius. O dabar naudoju 27, nu, mažiau naudoti nelabai būtų gerai su fengom, bet jo. Vienu žodžiu, šitam epizodui bus tiek. Ačiū visiems, kad žiūrėjot, sunku ir puškutis, nepamirštam paspausti į subscribe mygtuko. Ir susitiksim tada kitam epizode, štai kiek šūpų pagavom. Nu, nėra geras skipimas, kaip ir sakiau, bet kas norint, gali pasibandyti. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki.